sveikinam sugrįžimas po Eurolygos pergalingas ketvirtą kartą šiam sezonui įveikė Pasvalio pieno žvaigždes pagrindinį pergalę. Ja, labai susikaupė, išėjo vyrai, matosi tikrai norėjo sužaist geras rungtynės ir manau jie sužaidė smagu kaip visą laiką, kad visi žaidžia vis tiek, kad jaunimas gauna tikrai patenkintas rungtynėms. Kaip jaunimo vertinti? Nu, jaunimui sunku, nes jie dabar 2-3 savaitės nėra žaidę, kadangi vis tiek jie daugiau tik tai treniruotėse padėdavo ir kaip mes ruošiamės prieš Fenerbahčę, tai manau, kad jie truputį iš ritmo išsimušė, bet tai yra logiška, sakau. Tikrai norėtųsi, kad likusi šitas reguliarų sezoną jie gautų daugiau pasireikšti. Bet jei viso žaidėt galbūt iš tom savo daugiau tikėjotės? Ir, nu, sakau, nu, čia yra 12 žaidėjų komanda, visi 12 nesužais. Ar dėl visas kitos rungtynės jau bus? Nežinom dar. Paulius, ponas Vyžo, kalbos kartos, ko šio tikės, kad atėjant? Nieko, norisi, kad įsitrauktų į komandą vėl, kad pajustų žaidimą ir tada jau reikės atėjus pagrindiniam kovom spręsti, kas mums gali daugiausiai padėti. Pasiūrėjimas pasakymas iškeistės per atėjant šią 2 savaitės, 7 rungtynės. Tai kad, sakau, dabar jau reikia dasivyti visas LKL komandas, jau čia su treniruotėm jau bus labai prasta situacija, už tai reikia labai rimtai žaisti rungtynės. Treneri, ketvirtą kartą šiam sezoną pralaimėt Žalgirį turbūt nebuvo daug kliūčių nutraukti pralaimėjimo seriją. Na, rungtynės eini tam, kad laimėti ir negalvoji, čia gal ir yra problema, jeigu eini ir galvoji, kad jau pralaimėsi, tai nėra ko į tai, bet išskyrus pirmą kėlinį turbūt, kur dar kažkiek tai atkarpa pagavom to greito palimo savo tą, ką norim, tai išskyrus tą gal tokios rungtynės mums nepavykusios. Žalgiris tikrai atvažiavo po pralaimėjimo Eurolygoj, tikrai tokie užsivedę, tikrai ne pro pirštus pasižiūrėjo į rungtynės ir gerai, ir iš tikrųjų mums parodo lygį, mums parodo kur dirbti, kiek dirbti, tiek man kaip treneriui, tiek žaidėjom individualiai, tai tas yra, tas kaip aš jau minėjau praeitam interviu, tai yra pamoka, dar viena pamoka, tai gal sako, mes jau tų pamokų per daug turim iš eilės, tai vat norėtųsi nutraukti tas pamokas. Deiviso nebuvo, gal tai kažkiek keitė jūsų puolimo planą? Ne. Ponis su idėja? Nu, žinot, nu, Žalgiriui vieno žmogaus netektis, tai ne Pasvalio, nu, tai turi ir Kavaliauską, ir Tomsoną, ir Jankūnas grįžo, tai, sakau, Vaitas. Nemanau, kad čia kažkokia nauda. Aišku, faktas, kad Deivisas yra pavojingas, bet tai, sakau, tikrai nekeitė mūsų plano, mes taip gynėmės pradžioj, kaip buvom susitarę, momentais geriau, momentais blogiau, bet jie. Frankė nesuvado savęs šiandien? Sunku, nu tai komandos tikrai skiria didelį dėmesį, jam plius yra mums iškritas Galeckas, tai Frankė visiškai turi dabar per 2 pozicijas žaisti, minučių kiekis yra per didelis, Sirotavičius dar irgi negali padėti, šiandien jau apšilimą darė su komanda, tikimės jau ant dienų pasijungs, tai šiek tiek ta rotacija atsiradus jau bus lengviau ir jam. Tai ir vėlgi yra didelė presija jam polime, tiek ant kamulio, tiek jis žaidžia antroj pozicijoje. Tikrai komandos jį stebi, jį atakuoja tiek polime, tiek gynime. Smagu matyti Skušą tokį santūrų? Tai dar galėtų žygis dar santūresnis būti. Ne, iš tikrųjų iš jo ko netimsi to kovojimo. Aš manau, kad ir šiandien minimum viena pražanga buvo dėl to, kad jis yra Skučas. Minimum, tikrai. Ir video žiūrim, ir matom, ir sakau, paskui gauni išvadas, ir teisėjų pripažintos klaidos, ir taip toliau. Bet čia tikrai ne apie teisėjus susirinkom kalbėti. Esmė, sakau, kad žygio energija gera, ir viskas svarbu, kad jisai išlaiko tą, šiandien išlaikė tą susikoncentravimą į krepšinį.